Aš elektrikas Juozas, Antakalnio būstas. Šiandien pakalbėsim apie namo atjungimą nuo maitinimo tinklo. Tam atvykstame į skydinę, atvykome į skydinę, atsidarome paskirstimo spintos durelės. Matome apkrovos automatėlius, būtų maitinimo apkrovos automatėlius ir bendro naudojimo laiptinių rūsių automatėlius. Tam, kad atjungti namą, būtina pirmiausia išjungti apkrovą. Apkrovą išjungiam elementariai, reiškia išjungdami būtų automatėlius. Ir bendro naudojimo. Nors bendro naudojimo čia nedaug naudojama, gali ir jie būti įjungti. Po to reikia išjungti įvadinį spintos skirtiklį. Įvadinis skirtiklis yra čia, štai čia. Ir skirtiklio rankena yra už spintos. Jei, reiškia, apkrovą nuėmėm, įmame už rankenos. Ir išjungiame staigių judesių kirtiklį. Kaip matome, kirtiklio kontaktai atsidarė. Mums belieka pasitikrinti, ar yra, ar nėra išėjime įtampos. Taip, išėjime įtampos nėra. Atjungus namo maitinimą, uždarome skydinis duris. Ir pagabiname ženklą nejungti įrenginiuose dirbama. Ženkle turi būti nurodytas vardas, telefono numeris, data ir atjungimo laikas. Niekas kitas negali įjungti ir ženklą nuimti išskyrus dirbantysis elektrikas, kuris tą ženklą pakabino. Atlikus kažkokius tai darbus, vėl įjungiame kirtiklį, pasižiūrime, ar tikrai įėjo kontaktai į kontaktines lūpas ir jungiame apkrovą. Būtų apkrovas. Ir patikriname, ar yra išėjimuose įtampa. Kadangi įsitikinom, kad įtampa visur yra, mūsų šita operacija namo atjungimo ir pajungimo baigta.